Ponas Bozmanas gimė 39-ais Maskvos priemiestyje. Jis buvo Sovietų armijos aukšto pareigūno sūnus. Jis mokėsi elito mokykloje Sovietų sąjungoje ir tapo Indijos kultūros ir kalbos ekspertu. Jis turėjo išskirtinę karjerą su naujovėmis. Jis buvo draugas ir tebėra, turiu pasakyti, su Sovietų sąjungos spaudos ranka arba spaudos agentūra, kuri pasirodo yra KGB priedanga. Jis pabėgo į vakarus 70-ais po to, kai tapo visiškai išmeižiamas Sovietų sąjungos sistemos ir jis tai padarė dėl didelės grėsmės savo gyvybei. Jis tikrai yra vienas išskirtinių ekspertų apie sovietų propagandą, dezinformaciją ir aktyvias priemonės. Prieš tai kelis kartus kalbėjot apie ideologinį sugriovimą, kai kurie amerikiečiai pilnai nesupranta frazės reikšmės. Kada sovietai naudoja frazę ideologinis sugriovimas, ką jie turi omenyje? Ideologinis sugriovimas yra lėtas procesas, kuris kitaip vadinamas aktyvios priemonės. Arba kitaip psichologinis karas. Ką tai paprastai reiškia? Pakeisti kiekvieno amerikiečio realybės suvokimą tokiu mastu, kad nepaisant informacijos gausos, niekas negalės prieiti prie protingos išvados, gindami savo šeimos, savo bendruomenės ir savo šalies interesus. Tai yra svarbus smegenų plovimo procesas, kuris eina labai lėtai. Jis padalintas į keturias pagrindinės dalis. Pirma – demoralizacija. Tai užtrunka nuo 15 iki 20 metų, kad demoralizuoti tautą. Kodėl tiek ilgai? Nes tai yra minimalus metų skaičius, kurio reikia išmokinti vieną studentų kartą priešo šalyje. Veikiami priešo ideologijos, kitais žodžiais marksizmo, leninizmo ideologija, yra pumpuojama į Amerikos studentų šviežias galvas mažiausiai 3 kartus be palaikymo ar atsvaros pagrindinėms amerikanizmo, Amerikos patriotizmo vertybėms. Demoralizacijos procesas Amerikoje praktiškai jau baigtas. Per pastaruosius 25 metus norma yra viršyta, nes demoralizacija dabar pasiekė tokias vietas, kurioms net nebuvo daryta įtaka, buvo paveiktos. Net ekspertai nebūtų svajoję apie tokią neįtikėtiną sėkmę. Dauguma tai buvo padaryta amerikiečių kitiems amerikiečiams. Dėkoti galim moraliai standartų trūkumui. Kaip anksčiau minėjau, teisinga informacija daugiau nebesvarbi. Žmogus, kuris buvo demoralizuotas, nebesugeba įvertinti teisingos informacijos. Faktai jam nieko nesako, nors aš jį tiesiog apipilsiu informaciją ir paremtais įrodymais, dokumentais su nuotraukomis. Net jei aš jį per jėgą nutemsiu į Sovietų sąjungą ir parodysiu jam koncentracijos stovyklą, jis atsisakys tuo patikėti, kol jis negaus spyrio į storą užpakalį. Kada armijos batas jam sutraiškys kiaušius, tada jisai supras, bet ne prieš tai. Čia yra demoralizacijos tragiška situacija. Kita dalis yra destabilizavimas. Šiuo atveju sugadintam žmogui nerūpi tavo idėjos ir tavo vartojimo įpročiai. Vieto to jis vartoja nesveiką maistą ir storėja, jam tai daugiau neberūpi. Šiuo atveju užtenka nuo 2 iki 5 metų, kad destabilizuoti tautą. Pagrinde rūpi tik ekonomika, užsienio santykiai ir gynybos sistemos. Ir mes galime aiškiai matyti, kad kai kuriuose Amerikos jautriuose vietose, kaip gynybai ir ekonomikai, turi įtaką marksizmo, leninizmo idėjas. Tai yra neįtikėtina, aš niekada nebūčiau patikėjęs, kai prieš 14 metų čia atskridau į šitą pasaulio dalį, procesas buvo taip įsibėgėjęs. Kita dalis yra krizės, tai užtrunka apie 6 savaites, kad priversti šalį prie krizės ribos. Dabar tai galit matyti Centrinėje Amerikoje. Ir po krizės smarkiai pakeitus valdžios struktūrą ir ekonomiką, tada turime etapą pavadintą normalizacija. Ji gali tęstis neribotą laiką. Normalizacija yra ciniška išraiška. Jie atsirado iš Sovietų sąjungos propagandos, kur sovietai įsibrovė į Čekoslovakiją 68-ais, Komradas Brežnevas pasakė, dabar situacija broliškoje Čekoslovakijoje normalizuota.
Štai kas nutiks Amerikai, jei jūs leisite visokiems užgrobėjams atnešti krizę į šalį. Pažadėdami žmonėms visokių gėrybių ir rožių žemėje, tam, kad destabilizuotų šalies ekonomiką, pašalintų laisvos konkurencijos principą ir pastatytų palankę valdžią į Vašingtoną su palankiu diktatoriu. Kaip Volteris Mondeilas, kuris pažadės daugybę dalykų, nesvarbu, kad pažadai nebus išpildyti. Amerikos kairieji, visi profesoriai ir visi tie geranoriški pilietinių teisių gynėjai, jie yra tik perverksmo proceso įrankis tautos destabilizavimui. Kada darbas atliktas, jie daugiau nebereikalingi, jie žino per daug. Kai kurie iš jų bus nusivylę, kai jie pamatys, kad marksizmas, leninizmas įgaus galius. Jie žinoma įsižeis, nes jie galvojo įgaus galią. Taip žinoma niekados nebus. Jie juos išstatys prie sienos ir sušaudys. Jie gali patapti pačiais nepalankiausiais priešais marksizmui, leninizmui, kai jie įgaus galius. Ir kas atsitiko Granadoje, kai Maurisas Bišopas buvo marksistas, jį pašalino naujas marksistas, kuris buvo labiau marksistas nei tas marksistas. Tas pats buvo Afganistane, pirma buvo Tarakis, jis buvo nužudytas Brako Karmalo su KGB pagalba. Tas pats atsitiko Bangladeše, kai labai sovietinis kairysis Mujiburas Rahmanas buvo nužudytas savo marksistų, leninistų bendražygių. Visur tas pats modelis.